Šiandien įvyko Socialdemokratų partijos Ukmergės skyriaus posėdis. Ką svarstėte? Šiandien svarstėm keletą klausimų. Pats turbūt maloniausias ir geriausias yra tai, kad mūsų partijos gretos pasipildė viena nauja narė. Aptarėm susirinkimo ataskaitinio rinkiminio, kuris įvyks kovo 30, organizacinius klausimus. Na ir nagrinėjom patį mūsų svarbiausią klausimą, kasgi pretenduoja būti vienu ar kitu mūsų partijos atstovų rajono valdžioje. Ir ką nutarėt? Na, tikrai džiugu, kad mūsų partijos bičiulių gretose yra daug bičiulių, kurie gali užimti ir vienas ir kitas pareigas. Na, po ilgesnės diskusijos vis tik nusprendėm, kad reikėtų prioritetą atiduoti jaunesniosios kartos atstovų, tai Arūnui Dudėnui, kuris turėtų pretenduoti į rajono mero postą. Tačiau koalicijos partneriai, valstiečiai, liaudininkai, kiek žinau, nesutinka su tuo. Jie kalba, kad mero ir administracijos direktoriaus postas priklausytų būtent jiems. Taip, bet darybiniai grupiai palikti tokią patį teisę dėrėtis dėl šio posto ir dėl administracijos direktoriaus posto, antrojo posto dėrybų metu. Į vieną postą mūsų partija tikrai nepretenduoja, kadangi pagal susitarimą koalicijos partnerių šis vicemero postas turėtų atitekti darbo partijos atstovams, o administracijos direktoriaus postą, jeigu tarybos pasiūlė mano kandidatūrą, o į administracijos direktoriaus pavaduotoją Klavdijos Stepanovos kandidatūrą. Tačiau kas bus, jeigu partneriai nesutiks? Jeigu partneriai nesutiks, manau, kad sutiks. Laiko klausimas ir dėrybininkai, aišku, turės parodyti šiek tiek lankstumo. Na, jeigu ir visai nesutiks, tai lieka alternatyvus balsavimas. Tačiau mes norim, bent jau partijos mūsų skyrius taryba nori išlaikyti koaliciją ir manom, kad galimybė dirbti kartu yra. O jūs nesvarstėt galimybės koaliciją daryti patys? Kitokią negu dabartinė. Šią koaliciją sutartį arba preliminarią sutartį patvirtinom savo parašais ir kol kas tokios galimybės nesvarstom. Valstiečiai liaudininkai visada pasisako, paskutiniu metu tiksliau, pasisako už darbų tęstinumą. Ką manot jūs to klausimu? Aš manau, kad darbų tęstinumas išlieka bet kuriuo atveju, jeigu ir mūsų partijos atstovai vadovautų rajonui. Didelė dalis programos punktų ir siekių visiškai sutampa su mūsų koalicijos partnerių programos siekiais ir tai dauguma yra ūkinių problemų sprendimas, kuris sako, kad vienpartinė ideologija čia turbūt nereikėtų remtis, tuo labiau, kad pagrindiniais principiniais klausimais tiek mūsų, tiek valstiečių partijos, tiek darbo partijos sutampa nuomonės ir tai ypatingai svarbiai, sakykime, šilumos, aplinkos tvarkymo ir visais kitais klausimais pozicijų skirtumo nėra, todėl norėtumėm dirbti kartu. O jūs nemanote, kad jeigu, tarkime, išliktų dabartinė valdžia tokia, kokia yra dabar, po naujos valdžios rinkimų, ta prasme, du valstiečiai liaudininkai, aukščiausiuose postuose ir panašiai, ar nebūtų pamintas demokratijos principas, nes juk rinkimai tam organizuojami, kad valdžia bent jau dalinai keistųsi. Taip, bet kuriuo atveju, kaip ir jau ne pirmą kartą sakau, nepakeičiamų žmonių nėra ir tai pasikeitimai, aišku, neštų tikrai gaivaus vėjo ne tik pačioje taryboje, bet ir administracijoje, kurioje tikrai reikia pertvarkų ir gana rimtų pertvarkų, suinteresuojant žmonės, kad dirbtų dėl rezultato, kad jų darbo užmokestis priklausytų irgi nuo darbo rezultatų ir kad žmonės pajustų permainas visose kryptise, ne vien tik orientuota į vieną pusę. Bet ar jūs, tarkim, nemanot, nejaučiat atsakomybės, nes po 2013 metų europinė parama nebebus teikiama
ir todėl gali, tarkim, rajonui trūkti pinigų investicijom, kai kuriem darbam atlikti ir panašiai. Na, kaip būtų, kai prognozuoti dabar, kai bus ateityje, nebus teikiama parama, tai dar sunkoka. Manau, kad po vienokia ar kitokia parama turės būti teikiama vienokia ar kitokiu būdu, kadangi vis tik mūsų šalis negali būti skirtinė iš visos ES. Ir manau, kad turim galimybę mes ir patys susidirbti savų pinigų ir skatinant verslą, plečiant verslą, didinant užimtumą yra aibė priemonių, kurios leidžia galimybę susidirbti, jeigu visi išnaudosim turimą potencialą, tą, kurį turim. Ir aš turiu omeny ir žmonių, ir darbuotojų, visų žmonių, kurie dirba mūsų rajono labui. Aišku, ačiū.